Sveiki gyvi. Bandysim šiandien gaudyti lydekas, pakalbėsiu apie konkursą dar. Nežinau, kaip pagirdys, nesigirdai, nes didelis vėjas. Vakar iš jūs, galim sakyti, Lietuvai buvo uraganas. Dabar esam prie tokio tvenkiniaus, nu ir ką. Bandysim pagauti lydekų. Žiūrėsim, kaip seksis, kol kas nesiseka man tas lydekų sezonas, bet va gal šiandien bus ta dienelė, kai eis kažkur pagauti. Davai, varom. Nu ir dar viena nesėkmė. Nežinau kodėl, bet GoPro nusprendė, kad garso šitame kadre nebus. Tai matom, tolimas metimas ir šitas lydekiukas griebė guminuką iš temų, kurio nuotrauka įkeliu dabar. Pravedimas visai greitas, nes šitoje vietoje labai daug žolių. Ir ką, galiausiai traukėm pirmąjį žuveliuką krantan. Silkutė yra. Nu ką dabar, operaciją darom? Aaaa! Įkando, į pirštą girdi. Ty. Nu ir suka. Biški kraujuoja, bet nieko čia į žanduką pagavo. Va. Nu ką, vienas žuveliukas yra. Ten atvažiavo policija. Ką prisveikite, ponas? Priešinasi, bet iš mandagumų. Nežinau, kiebra atvažiavo kažkokį tvenkinį čia policija. Įdomiau vis tiek jau, o ne? Gal atvažiavo pažiūrėti tiesiog. Ką? Galbūt. Atvažiavo pačilinti, kaip sakant. Lydekas irgi čilint šiandien. Nekimtadienis, jeigu čia labai mažas gilis, jeigu rasiu viduose, kai iš vasaros įkelsiu, kai su varlienu, ant varlieno paima lydeką čia. Opa. Ant varlieno. Ne. Pieštok šį kartą. Ant varlieno, hebra. Ant varlieno, va. Kai nesiseka žvejyboje, vis dėlto turi kažkur sektis ir man pasisekė medžiokliai. Tik tai labai neįprasta medžioklė, kadangi laukuose su dronu man pavyko pagauti stirnų bandą. Pirms karts, kai su dronu gaudau gyvūnus, turbūt ir ne paskutinis. Atsiprašau stirnų už sukeltą nerimą, o tikiuosi, kad gyvūnų mylėtojai per daugiausia ant manęs neužpyks. Nu ką, sveiki gyvi ir manau pagaliau galim pakalbėti apie konkursėlį, kurį jums prižadėjau praeitą kartą po labai sėkmingos upėtakių žvejybos. Ir štai, turime dėžutę, 6 sukriukės ir 6 vartiklės.
Kaip žinot, man labai patinka žvejoti ant šitų masalų ir ne vieną didelį upėtakį esu pagavęs šiuo masalu. Tai čia tikrai nėra kažkas labai įspūdingo, bet manau kiekvienam žvejui papildyti savo arsenalą tokiais masalais bus į naudą. Ir ką jums reikia padaryti, tai jums tiesiog reikia palaikinti šitą video, prenumeruoti mano kanalą ir rašyti komentarą. Ir išrinksiu laimėtojo komentarą tiesiog. Ir parašykit, kaip pradėjot žvejoti, manau kiekvienam žvejui įdomu prisiminti savo pačią pradžią. Kaip prasidėjo šitas hobis, gal netgi daugiau negu hobis ir tiesiog įdomu kaip, kur ir kas. Ir jeigu jums patinka šitas turinys, manau turėtumėt mane pasiekti ir Instagram paskyroj, kurio nuorodą įmetu po šio video aprašymuose, nes ten irgi daugybė turiniaus, pamatysit pirmieji, kokios laukia išvykos ir taip toliau. Ir manau per ten susitieksiu su konkurso laimėtoju. Ir ką, prasideda jau nuo sausio 1 upėtakių sezonas, tai kaip sakoma, ruošk rogės vasarą, tai jau reikia ruoštis upėtakių sezonui ir tikiuosi jis bus toks pat įspūdingas kaip šis, o gal ir dar geresnis. Tai visiems nežino ne uodegos, nors dabar reikia pabaigti tą žvejybą. Čia tas lydekos čia iš mūsų. Aš nemanau. Aš irgi nemanau. Mūsų draugai išvažiuoja. Tiesiog atvažiavo pačilinti pas karnius. Nu kas, o tu debilas, kas ten vyksta, gi? Aš ne tą metu tiek. Oi, tu. Bet tai, nu šitas tai kadras geras bus. Nu ble. Eik tu savo. Plauk, aš metu dabar, kai? O, blemba. Nekąčiau debilį, o eik tu na. Nu ką, gelbėjimo operacija, kaip sakant. Pabandėm sporto modą, kaip sakant. Bandyk. O, matėt, kokia mums kilo? Beveik į droną. Aš toks lops, aš negaliu. Nu ką, ir baigiam tą žvejybą, nelabai sėkmingą lydekų žvejybą, nesisek visiškai šiemet lydekų žvejybos, matyt, visą savo sėkmę išnaudojau upėtakių upeliuose žvejybose, tai dar manau bus tų lydekų žvejybų kažkaip į didelius masalus nereaguoja, netgi vieną kartą buvau išėjęs tiesiog su mikrospinningu pamėtyti be kameros, tai kibo maži lydekiukai nedideli, bet kažkaip dar tik ant mikromasalų kimba. Gal dar šiek tiek anksti, dar tų šalčių bus, nelabai te buvo, tai gal bus ir geriau. Iki kitų kartų, ačiū, kas pažiūrėjot.